Man yra tekę girdėti kai kurių kolegų pasisakymų, kad tai yra kažkokia neva tai užgaida. Apsauga taip pat skiriama tam, kad mus visus, tai yra valstybė, piliečius taip pat apsaugot nuo galimai jūsų neteisėtų veiksmų, veiklos, skaidrumo, kad neprieitų prie jūsų su dėžutėm, kad suprantat, nesugalvotumėt, kada žolės parūkyt. Tai, ką jūs sakote, kad vadovybės apsaugos tarnybos apsauga man yra skirta tam, kad mane sektų, tai yra tikrai man labai labai didelė naujiena, nes aš niekada taip negalvoju. Man atrodo taip, kad mūsų Seimas tai yra ypatingai paskutinę savaitę toks tuščių puodų skambėjimas. Ir apie tai, ar tikrai nėra daugiau ką veikti Seime, o tik tai skalambriti va šitom nesąmonėm ir pakalbėsime sąmokslo teorijoje su savaitės herojumi Dainium Gaižausku, nu, jau dabar savaitės herojus, bei ramiuoju Jonu Pinsku. Vakar turėjom frakcijos posėdį ir priimėm pasieniečių profsąjungą. Ir tik aš išgirdau iš pasieniečių profsąjungos, mane, nežinau, baisu ir viešinti, atvirai pasakęs. Kodėl tai reikia viešinti, nes jie vienintelio kopijo viešumo jau. Iš tikrųjų, turbūt reikia, nes kadangi pasieniečiai, tai mums puikiai suvokiam, kas yra pasieniečiai. Tai pirma grandis, kuri pasitinka priešą, pasitinka migrantus ir taip toliau, taip toliau. Pasirodo, 3000 pasieniečių kažkada tai gavo 200 automatų ir ne vieno šovinio. Nekledėkit, Jonai. Ne, nu antra, sako, mes jeigu, reiškia, susižeistumėm, mes neturim medikamentų, mes neturim raketų, tvarsliavos. Ir sako, mums uždavinys yra keliamas, kad mes, jeigu karo atveju, mes privalom priešą sulaikyti minimum 25 minutės. Su kuo? Su pistoletu prieš tanką? Dainio, aš vakar priejau prie Kašiūdo. Sako, ar tu žinai? Sako, taip, žinau, tikrai skirsim pinigus. Ar tikrai, Jonai, iš tikrųjų, pas pasakėt, kad vienu žodžiu, kad nėra šovinių ir automatus turi tuščius? Dabar ko skiriasi socialdemokratai nuo laisviečių? Pasakykit. Norėjau, kad tik dabar klausimą užduot. Sysas, konservatorius ar socialdemokratas, Jonai? Ar laisvietis? Laisvietis. Absoliutus. Aš sakau, neokonservatorius laisvietis. Iš socialdemokratijos ten praktiškai nieko nedaliko. Tai žmonės, kurie atitrūkė nuo realijos visiškai, absoliučiai. Susinervavo. Nesinervavo. Man įdomu. Visi užmiršo COVID-o nesąmonės, pabėgėlius, užsienio politikos, taip toliau, dabar karą išnaudoja kaip dūmų uždanga, kai prasidės, COVID keičia makakų raugai. Jeigu pasirašytų sutartis dabar, ne, dėl tos abidvi, tai paskui jie visur reiks, žiūrėkit, mes kaip vadovavom, net visos politinės partijos suvienijom, kalbėjom vienu balsu apie užsienio politiką. Ar jūs pasirašysite tą sutarimą?